Sveiki, Tauro Rago laidos žiūrovai. Šiandien lankomės pas Petrą ir pradėjom laidą nuo būgno. Kvietė Petras miško dvasias ir Petras šiandieną su dvasių pagalba papasakos apie medžioklę. Apie teisingai? Jo, apie medžioklė, nuo pat senovės, kaip viskas buvo. Tai ką, kalbinam Petrą. Tai va, matot, prilaužo mes, jau pavasaris atėjo, paukščiai dar nedrąsiai čiulba, bet viskas atgyja. Po to žiemos neva, buvo žiema labai stipri, visą Europai parodė, ką reiškia, kad žvėrim reikia rūpytis, matai, kas pasirūpino. Tik tai medžiotojai, ne, žvėrim rūpins tik medžiotojai. Faktiškai dabar buvo uždarę visus tie miško bičiuliai, kur buvo, kiti vaikai susirinkdavo mokyklos, šalia skleidės darė. Dabar to nebuvo, tik medžiotojai buvo palikta, gal ūkininkas, vienas kitas kaime gyventas žmonės, vienas kitas pat tą padarė. Prijaučiantis medžiotojai. Jis neprijaučiantis medžiotojai, bet jis prijaučiantis gamtai. Gamtos vaikas, kaip sakau. Daugiau mes dabar mūsų ta tema būtų tokia šiandien, mūsų prigimtinis dalykas. Apie prigimtinį dalyką, kur mes dabar užmiršom, dabar pradėm atsimint, nes kažkur mes turim pasisemti stiprybės, supratimų. Atėjo tas laikas, kada jau tu viens su savo fantazijom negali susidoroti, nes visi vaikščiai apsvaigia, nes žlunga visų planai. Visi planuodavo prieš metus kažkur važiuoti į Egiptą, trečias vilką, tuos malonumus turėti. Tai va, o realybė yra visai kitokia. Gamtos realybė, pasaulio realybė, matot, jie planų mūsų neklauso. Todėl mes kaip seniausia rūšis, žinot, ne gyvūnų, kaip pavadysi žmonės, tos evoliucijos, mes seniausia. Tai va, mūsų medžiotojai pati seniausia, ne profesija, o prigimtiniai, skaitusi, išgyvenimo būdas. Medžiotojai rinkėjai, kada jie gyveno, jūs gal net negirdėjot, jie gyveno labai sunkiom sąlygom, buvo žvėrys, buvo gamta, kurie galėjo šitą sniegą sulaikyti juos, ir svarbiausia, jie labai sunkiai, daug mirtingumas buvo, ten archeologai kažką atranda to medžioklės laikus. Mes kaip medžiotojams galim įsivaizduoti per save, nes jie, matot, jie tada mes buvo žmonės, buvo tada gamtos dalis. Kad vilkas, kad briedis yra gamtos dalis, žmogus buvo tik gamtos dalis. Bet kada mes jau tie žmonės, kur gudresni visokie atsirado, jie pradėjo iš galvos sumastyti, kaip toliau gyvent. Jau jie pradėjo tada, ar žemę, kažką galvot, vis našiau į našiau, į galų galę, matot, dabar žemė tapo fabriku. Tai va, mes jau žemę, visus gyvūnus, visą, kas gyva, žemį naikinam. Jau tiesiog neprasme. Tai jei nesustosim, jūs žinot, kas bus. Bus labai gamta, pati žemė mums neleis, mums gali išnaikinti. Daug rūšių išnaikina, matot, šernų kiek buvo. Pilni miškai, kiek sumažėjo, labai greitai. Ir surast kažką, išėjti labai sunku. Todėl reikia, sakyčiau, grįžti kuo greičiau į tą pačią gamtą. Ir dabar tokios mintys ateina grįžti į gamtą. Ir kad gamtosaugos sistemų žmonės be fantazijų dirbtų, kurie realiai suvokia, kas yra. Nes jie, pavyzdžiui, dabar nesuvokia, o aš, pavyzdžiui, kaip rinkti Lietuvoje ministrą aplinkos saugos. Žinot, kaip rinkti? Surinkiu kandidatus. Kaip seniau būdavo, surenki visus, kas norint tap ministrų. Nuveži į mišką, duodi galvos dydžio druskos gabalą, peilį į kirvį į rezervatą. Ir po metų teisi pasimti. Ir tada jis jau išsivaizduoja, kad masys, ta gamta parodys, kur klaidos. Nes čia jis nebuvęs miške žmogus, ką jis žinau, nepažįsta medžių, jis nepažįsta nieko, jis suvoks, ne, rimtai. Geriausia mokykla yra gamta. Ne ta, kur mes sukūrėm, o gamtoje dabar vaiką paleis, jis išeina, tai jam pabunda tas tikrovį. Tai svarbiausiai dabar nuo tikrovės nutolimas. Ir mes kaip medžiotojai, pavyzdžiui, medžiotojai taip jau ir skaidos tai įvairius mintis, bet mums reikia susivienyti. Jei mes nesusivienysim, tada mūsų nebeliks. Nes kaip mums ta evoliucija visa prinešė, tai žemdirbystė, išnadingų miškai, toliau, mūsų jau kai tikas lengvesnis gyvenimas eiti į tą šiltą lovą, ten pilni aruodai maisto, ir tu guli savo, o medžioklį tu neleidu. Tu turėjai visada būti pasiruošęs. Kai vieną dieną ir klausyti, ir tu išeini į mišką, ir nežinai, grįžti. Nes įsivaizduokite, Davytauto laikais, kiek rašo kronikos, kad šernai gaudė žmonės. Jo, šernai buvo labai pavojingi, dabar pavojingiau už mešką. Tai tankai. Nu,
Naujasis termovizorius Night Peril Scopes pagerins medžioklės kokybę. Termovizorius turi 5 spalvines paletes. Naują keramikinį Vox jutiklį su 12 mikrono technologija, naują vaizdo gerinimo technologiją, iki 8 kartų skaitmeninį artinimą su vaizdo vaizde funkcija. Kompasą. Objektų aptikimas iki 2500 m. Galimybė filmuoti bei fotografuoti. Wi-Fi prievada. 3 metų garantija. Night Peril Scopes termovizoriais bus patenkintas net reikliausias klientas. Bet mes dabar grįžkime atgal į mūsų prigimtį. Mūsų prigimtis, matau dabar, daug medžiotų ir įvairių žmonių, jie nedaveina į kito miško, į kitos gamtos. Todėl jiems sunku suprasti. Bet jeigu tu į tą žmogų, bet kurį, yra, pažiūrėjau, Telšiuvo mokykla, pas mūsų vaikų daug važiavo, pirmoji klasė vaikas, atvažiavo ant tą Žvirinčių, pirmus įk miške buvo. Nekeis, Telšiai miestas mažas. Vaikas pirmus įk miške. Tai bet kurią žmogų duokit prisilies prie tos gamtos ir jisai visiškai pasikeis, nes prisimins, kokios taisyklės yra. O dabar jie sukūrė tuos miestus fantazijų miestai ir ten gyvena fantazijos. Realybė dingo ir jie vienas tampa kažkokio tuo ufnautu, kitas burbulo tampa, paskui kitas vėl tampa teleptabiu ir jie skraido. Supranti, o taip medžiotojai žiūri, kas čia tokie, iš kur jie buvo žmonės, supranti? Čia ne juokas yra, čia labai reikia susimastyti. Mes stovim ant žemės, mes suprantam, kas čia vyksta, nes mūsų prigimtinis dalykas, mes ne šiaip savo sugalvomai į mišką ten taptų tuo medžiotojų ar kažko panašiai, mes tokiais buvom likum. Ta evoliucija mūsų tūkstančius metų. Tūkstančius metų įdėta mumi. Tai mums tūkstančius ėjom į tą procesą. Tai kada papuoli į to proceso, pavyzdžiui, kaip vilką, kaip sunku įprijaukyti, matai? Nei vienas vilkas netapo šunim. Tai yra evoliucijos laikas ir ilgai netaps, nes yra sistema sukurta prigimtinį. Jam svarbiausia laisvė. Kaip į medžius, kas daryti, bet jam laisvė už viską. Todėl mūsų reikia susimastyti po medžiotojim, kad mes džiaugiamės, kad turim prigimtinį tą dalyką. Tai jis mums vadovauja, mums nereikia tablečių, nereikia vaistų. Mes išeinam mišką, pasveikstam, supranti? O kur tie išeis tiltabiai? Jie niekur neišeis. Jie skris kažkur, jau tokių daug, jų daugėja ir daugėja, daugėja. Ir eina per mišką, jie su ausinėm, čia telefonas, jie ne miške, jie kosmose. Tai kaip sugražyti, va tą sistemą reikia sugalvoti. Supranti, kad aplinkos ministrą tai išvesim rezervatai, paskui po metų pasimsim. Anksčiau buvo ant tiek paprasta, tu medžiotojai, turi šautojo medžiotojas. Bet dabar tiek barjerų, daug, mūsų yra 300 tūkstančių. Jei barjerus nuimtų, būtų 100 tūkstančių. Supranti, nes barjerai uždėti dėl daugų. Supranti, tai negali vieni su lasdom eitų, kiti tokį paruošiuoti juos reiktų. Ir mūsų tas, ne, ta, jūs, tas ragas sukurtas, kur buvo, įsivaizduoja, visi jie juokysi. Ir kažkai nesąmonį, bet esmė tame, tai yra vieniem ta nesąmonė, kitiem tas, bet jie pagauna kažkokį kampą ir suvokia. Supranti? Tokiu būdu, nesvarbu ta laida, ar tokia yra, ar ten surikiavo, nuvėjau, ar nenuvėjau, bet svarbiausias dalykas, tai vyksta veiksmas. Kiek metų? 25? Ar kiek? Nu va, šitiek metų. Artūras, kuris išėjo amžinatvės į tavo tėtį, į amžinas medžioklių plotus, daug jau išėjo iš mūsų. Ir daug išėjo, lyg jie grįžta pas mane, aš dabar lyg matau, lyg nematau, Kazys Buška. Bet jisai tikrasis medžiotojas, bet įdomiausia, jis, kad tiem visiem sibiriakams skaitusi, tai mes geresni medžiotojai žiuos, supranti? Nes nuvažiavęs tam Tomsko srity didelėje, jis pirmą vietą paėmė, jis sumedžiojo tik tai briedžių, 30 daugiau briedžių, ten tų, ir jam tą turi garbės raštas laikas duot už tą, už gerą medžiotojų vardą. Įdomių labai žmonių buvo, ir kurie daug paliko tokių minčių, ir vien dabar dar tai viskas įvertini po to, kaip jau nėra. Mes einam į tą medžioklę ne dėl to, kad mums reikia. Mumi veda vidus. Suprantat? Kažką veda į kurortus, mūsų įmišką veda. Jūs dabar tada paimkite eksperimentą, atvažiuokit dabar tuos mokslininkus šaukit ir paimkit medžiotojus, kada jie suveina į tą grupį žmonių, į tą medžioklę. Rytas, visus nufilmuokit, tada po to kadrų atsikreipėmės, visų akys blizga, jau jie medžius. Ir gale, jie lekia, reikia, visi sueina dar tokį įsitempę, o paskui gale dienos, visi suvargia, vienas zuikutis, kuria be nieks neguli. Vo tai buvo, sako, gera medžioklį. Tai jie išėjo visai kiti. Atėjo vieni, tai dėl tos čia emocijos. Dabar tai eina kalba ne apie kažkokį tai sumedžiojimą, bet emocijas. Nors jie galvoja, kad aparatą pasimk, kad čia buvo mandalinų laida, tai aparatą pasimk ir tas medžioklį foto. Sakau, medžioklį foto, tai medų per stiklą laižyt. Tikslas yra, nes nors lasdą pasimk, tai tu išvarni, einu į medžioklę, ne?
Jei tu vat, foto medžioklį, tai ten ne medžioklį, tai foto. Tai du skirtingi, tas jau kraujas neverda, suprantat? Tai va, ta emocija visai kitokia. Mes tai galim, kad eini medžioklę, ta visi nusiteikia į tuos miškus, jie prisijungia, jiems smagu. Tai va, kad mes susivienytum, nes greitai viskas keičiasi. Išnaikinau daug kokių kultūrų, nesuvokiamai dingų. Atsirado kažkokios tai tarnybos, kurios kažką globoja, kažką gelbsti, bet neatsirado nei vienos tarnybos, kad žmogų gelbėti. Tai kažką jie gelbsi, bet žmogus negelbsi. Tik tai vaikus, o žmogus tokiau suaugusiu, to, bet sakau, tarnybų ir mes nepajusim, kad šiais įstatymas ir pasakys, kad vienu žodžiu, atiduokit ginklus ir viskas jau gyvena, kaip gyvenu. Tai visai arti, tai žmonės ten sėdi daug kur jie, kur nesupranta ir matot, kuo toliau jie visi nuo mūsų tolstas, nu, kad nuo visno žmogaus tolstama yra. Todėl laikom savo prigimtį labai stipriai ir aš galvočiau Lietuvoje prijaučiantį ir suprantančių 100 000 tikrai būtų, jei surinktų visą Lietuvą, kurie supranta, kas yra, viduj medžiotoje, buvo, arba buvo šalia, kur tas emocijas pasiima. Va, tai mes pagal istoriją, tai va, ta buvo visa kaip žvėrės, žvėrės liko ta istorija, kad žvėrės visada nebėga ten, kur veji. Matei, jis bėga atgal. Visada žvėrės jaučia, ką tu galvoji, jei tu pamatai žvėrį ir galvoji, va, kaip tu temsi valgysi, tai jis visada pabėgs. Supranti, ant pirmo medžioto, tik išėjusi pirmą medžioklę, jie visada ateina, nes jis visai kitoks. Nesupranta, jis neskleidė to. Tai viskas yra tokios mistikos. O ko medžiotų reikėjo? Reikėjo pašiūrės, kažkokų namelių, į miškų. Ir jis netarnavo, jis daugiau dirbo su savim. Jis buvo su savim, kažkiek tai, jis nenešė ten mėsos kalnus, nebuvo nei šaldytų, nieko, jie neėjo, nes jis bijojo. Jis bijojo peržengtą ribą, nes ta riba peržengame, supranti, jeigu miške daug tų medžiotojų tokių, kurie peržengė, tai jeigu riba, tas gopšumas atsiranda, jie žūdavo, paskesdavo, kokią mešką suėsdavo. Tas tai, va tas taisyklas, ypatinga tas Kazys Boša, kur pleido staigų tiek metų, ir jis tą griežtai laikomi, tą tarpą. Jau tau rodo, kad užtenka, tu jau einu į šoną. Visur tas geronaiškumas ir stebėjimas ir neimt daugiau, negu tau leistina. Ir kartais mes užduodam klausimą, kaip mes papuolim į tą miškus, į tą medžioklę, kas mumi veda. Nes yra, sakau, paprasčiau iš kitos pusės namuose smagiai alų gert, žiūrėti televizorių ir niekur iš namų neiti, yra šalta, yra vilkas, ko tei tuo dušert, bet prigimtis, kuri mums neleidžia ramiai gyventi. Ir man atrodo, tiek traukia į mišką ir išeit, tai yra gydymas, tai yra viskas. Ir tada, kol dar mes medžiotoje bus, aš galvoju, tol realybė bus. O jeigu jų nebeliks, jos taip įvardys, kad tai yra labai blogas darbas, kažkoks žudymas, tai jie tik tai tą įsivaizduoja, kad visi to ištroškia. Bet taip nėra. Tada sunaikina mūsų tą kultūrą vidinę, prigimtį, nes sunaikino taip, mumi atvedė į tuos visus laikus į civilizaciją, mes gal dar šiandien gyvenę būtų miškuose, kas čia žinau, su tojams reitų miške, sauramiai, ir nežinotų, kas vyksta aplinkui. Ir mums nereikėtų, nei pinigų nieko nereikėjo, nes čia nieko nereikėjo, mėsa ir, dar pasiekasi kokią šaknį, ir viskas, ir tu gyveni, ir nežinai laiko, nieko nežinai. Tai yra tikras gyvenimas. Būtinai susivėti visiems medžiotojom į vienybės, nes mes esam tyliai savo gyvenam, o už mumi viskas sprendžia. Va, ir tie, kurie jie nemedžiotojai, bet jie sprendžia dėl to, todėl, kad jie sukuria, pavyzdžiui, paprastai, gyvūnų globa. Aš gyvūnų daug dariau, apdovanojimas už gyvūnų globą. Aš daug tokių išgelbės laikęs, bet aš nesuprantu paprastų dalykų. Gyvena šuo į bubutį. Ir ateina, žiūri, tas šuo jau senas, jį reikia gydyti, kažkas nusprendžia. Tai šuo numirs tuoj. Supranti, arba ateina tą katę pagauna, uždaro į kambarį, o ta katė vaikščiojo, tai kažkur tai nuveina ten, kažką randa paės. Tai yra, supranti, tai yra viskus uždaryti, visus kažką tai atimti teises visas, lygiai taip kaip dabar, ir apie medžiotojų. Nori atimti, nuteikti visus žmonės aplamai prieš mumi, kas nekenčia medžiotojų, kas eina prieš juos, yra tokių žmonių, tada juos išvežti į mišką, net peilio ir kirvių neduoti. Palikt ir sakyk, po metų aš tai pasimsiu. Nu, tada aš paklausysiu, kaip sakysi, naikysi medžiotojus.
Tada jis supras, ką reiškia. Ką reiškia, kad tave medžioja tas pats vilkas, kad net medžioja tave nežnekas kažkokios tai tamso šešėliai. Ir tu naktėm nemiegosi, verksi sėdęs, visus ašarus išbėgs. Ir pareis, sakys, lai būna tie medžiotojai, kad jie suprastų, kas tai yra realybė. Realybės nebuvimas, tame reikalas. Tai labai man labai gražiai pasakytas yra, žinai, kas pasakytas, kad jūs bitės nesuvokia, kad jos neša medų bitininkui, nes bitininkas yra už jos mąstymo ribų. Ir taip supranti, dabar mes medžiotojai, supranti, taip suvokiam pasaulį, tie, kur nesupranta, jie yra už mūsų mąstymo ribų. Jie nesupras, ne taip viskas yra čia, vat kam reikalas. Kas gyvena taigoj, jiem leidžia tiem aborigenam vietiniam išeiti į mišką, vasarą nesvarbu, jis nešaus niekada patelės. Jam reikia mėsos susimedžiuoti žvėrį, nes jis numirs iš bado, jis nieko neturi. Dabar žmogus pas mus gyvena, ar čia leidžia žvejot. Jau čia Islandijoje, Norvegijoje visų leidžia. Tu gyveni ant kranto, tu gali žvejot. O pas mus tai nežiūri į tave, į tavo prigimtį. Tai mes nekam visur tik taisyklės ir kažkokios iš kosmosų taisyklės. Tai tik tai kontrolė. Tai mes nekam, kad mus neužmirštų, kad mes esam. Ir neužmirštų, kodėl mes tai darom. Tai tas yra svarbiausia mums visiems pasakotiem. Ir kodėl. Ir kas kažką nors pasakoja, arba galvoja, yra tokių organizacijų, kur nusiteikia labai stipriai prieš mus. Tai juos sakau, išvežt metai laiko, mažiausia. Pakeis, tada jais pasakys taip, aš juo tikėsiu. Bet kada jis ten nieko nebuvo, jis nežinia, gal pinigų gauna, gal ten nuteikia, kas ten nesuprasi, gal kas iš Teletabio ateina. Tai labai tas dalykas reikia žiūrėti. O mes tie tikrieji, kur mes nuo mūsų prasidėjo valstybė. Tu viskas buvo kitaip, ane? Važiuoji, viskas ten medžiotojai, ten jau niekas nekreipia dėmesio. O prieš 50 metų eina medžiotojas, šautos metęs per miestą, namo. A kas čia blogo? Viskas normalu. Subrandi? Tu jis eina. O dabar jis negali eiti. Tai turi į dėklą įsidėti. Į dėklą. Jis ten kažką darys. Tai yra siaubas. Ten kažkokius, galvau, lankus, kažkokius uždraus. Iš šautų neina iš šaudyklą šlankų, tai tu iš pirmiausia išmoki jo šaudyti. Tu gali šaudyti, nusipirkti lankų daug, bet tu nepataikysi. Tai yra oda ietį, aš turiu ietį. Tai va, dabar išleisiu su ietį medžiot. Iš vis nuimtų visus tuos mokesčius, tegu eina medžiot su ietim. Klubas susikūrė, o ką blogai? Gerai, ta pati medžioklė. Ir eikit. Tai vat, kuo įvairiau būtų, ne šiaip tai, žinai, kažkas va šitaip, o ne kitaip. Tai visi mes paskirstam, kas medžioja lapę, nu kaip tie medžiokliai šunys, kas lapiniai, kas zuikiniai, kas elniniai, kas šerniniai, pasiskirstų, kas kam paukštiniai, kas kam patinka, žinai. Yra žmonėm, kas kas patinka, nes kiti pamišę ant to. Skaitusi. Va, šernas, tai man, aš tų šernų turėjau 30 daugiau, jau man keulį. Jau tas pats kaip keulį. Šernas ateina, anksčiau tai žinau, šernas, tai žinau, dabar šernas ateina keulį, ką čia tai, kad su jais gulėjau, gyvenau, tai šernas, supranti, numuša gazą jau jie. Medžiotojai daugiau laiko skirdavo ritualam, visokiam kitokiam dvasiniam dalykam, nes tu turi savo pasiruošti. Tu turi, pavyzdžiui, kad mes šiandien paėmėm būgną, kažką darėm, mes pasiruošėm kažkam tai. Tik dabar ta medžioklė tiek pasikeitė jinai, dalinai, bet gal jį grįžt atgal, nes viskas keisys, kad tų grūdų vežimas masėje, tuo mišką ten nebūdavo viskas, nes grūdų vežimas, dabar niekas nesuprastų tas žmogus dabar, kaip grūdais kūrena pečių. Grūdais kūrena pečių, įsivaizduojat, nesuprastų tais laikais atgal, tai kuras, grūdai kuras. Jie neįsivaizduoja, kad ekologinis skaitusi kuras rapsa. Jūs nesusidūrit, kur lapsų laukai, ten nei vabalo nerasi. Viskas mirė. Ir jie paima, gauna pinigus, jie išnaikina tą žemę, vabalus kas gyva. Bet jiems viskas tai yra. Ir jie vėl skaitusi, tai nėra ekologija. Jie ima ekologiją, kad mažiau teršia, bet jie neima, kaip gauni tą produktą. Dabar paim produktą, pavyzdžiui, va, paimu kailį, aš užsirenkęs kailių, tu ir aš jau 300 metų nešioju, bet aš neauginau jo nieko, jokių fabrikų nebuvau pasigavau, apsirengiau rainu. Tai yra paprasčiau, ne? Pabendravome su Petru Dabrišiu, pasiklausime būgno mušimo. Na, o mes šiandieną sveikiname su jumis. Nei plauko jums, nei tauko. Iki.